Sveiki, senokai nesimatėm. Su jumis ir vėl sveikinasi laida Kaunas Augo. Ir šiandien, po ilgo laiko praleisto namie, mes lendam į lauką ir pakalbėsim labai džiugią temą apie Kauno gimtadienį. Eime pasižiūrėti, kaip šiemet Kaunas švęs. Šiemet Kaunui sukanka nei daug, nei mažai 612 metų. Ir savo gimtadienį dėl ribojimų miestas paminės kitaip nei įprasta. Nebus pirmo ryškumo žvaigždžių ir minios susibūrimų. Pamenat, kaip gimtadienį šventėme pernai? Ir teatro Kauno kiemuose, gatvėse ir balkonuose. Kauno kultūros įstaigos paruošė miestiečiams daugybę staigmenų. 30 įvairiausių pasirodymų visame mieste. Nuo šiuolaikinio šokio iki klasikinės muzikos, nuo poezijos skaitimų iki sutartinių. Visą veiklų programą sekite čia gimtadienis.kaunas.lt. Čia taip pat rasite ir pagrindinių pasirodymų tiesioginės transliacijas. Ir tai dar ne viskas. 35 Kauno barai, kavinės ir restoranai išsineš savo staliukus į Senamiestį ir Laisvės alėją, kad visi kartu galėtume sėsti prie bendro šventinio stalo. Nuo Rotušės iki Soboro, tik aišku, laikantis saugių atstumų ir kitų reikalavimų kaip viena didelė Kauno šeima. Taigi, iki susitikimo jau šį šeštadienį. Daugiau apie augantį miestą skaitykite čia, o pilna renginių programa čia. Aš su jumis atsisveikinu. Iki!